Labas rytas, gerbėmėjai, kaip ir visada, kaip ir kiekvieną antradienį būdavo, kad aš stovėdavau ten su Dominykos Kaupaitės mama ir močiutė prie savivaldybės, bet šiuo metu mes nestovėjom, nes kadangi vyko šventės, bet šitos kovos mes nepamiršom ir tikrai vaiko, tikrai nepaliksim vieno ir tai, kas vyksta dabar, tai irgi protų yra nesuvokiama, nes dabar vyksta teismo posėdis Jonavos teismo rūmose, būtent dėl vaiko grąžinimo, bet turim 99%, kad tikrai vaiko negrąžins, nes už vaiką yra paimti pinigai, į tą aferą yra įveltas net pats Jonavos meras, Mindaugas Sinkevičius, visi tą puikiai žinot, kas stebit, kas matėt viską. Tai va, šiuo metu labai savivaldybės teisininkė, tokia Kristina Rachenbachen, net aš labai pavardė, žinau, kad sudėtinga, nepykit, bet negaliu ištart, tai pasakė, kad reiškia vaikas yra blogai, pasimatymų metu vaikas yra maitinamas saldainiais, nuo ko vaikas nutuko, įsivaizduojat, vaikas dabar nutuko per 9 nelaisvėje praleistus mėnesius, nutuko nuo dėl to, kad močiutė atvežė saldainių, įsivaizduojat? O kad vaikas šeriamas psichotropiniais vaistais, pompuojamas chemikalais visokiausiais, viskas valoma, daroma ten su juo beleka. Apie tai ne pusė žodžių. Ir dabar vyksta šiandien teismo posėdis, kadangi teismas posėdis turėjo vykti iš tikrųjų už kaip distancinių būdų, reiškia ne grinai taip, bet jie suprato, kad galbūt močiutė pradės filmuoti ir rodyti visuomeniai apie tai, kokias nesąmonės išdarinėja, reiškia, Lietuvos teisėsauga. Ir vaiką atima lygioj vietoj, visiškai lygioj vietoj, įsivaizduokit, vaiką atima ir iš 4 vaikų vieną paima, nes galvoja, kad niekas jiem nebepadės ir mes tą vaiką gražiai savo lokalizuosim, utilizuosim ir gražiai parduosim. Kaip ir atsimenat, pasakau, vaiko kaina juodojų rinkoje yra nuo 20 000 iki $500 000, priklausomai nuo vaiko, nuo tautybės, nuo rasės ir taip toliau. Tai yra tokie faktai. Tai va, šiuo metu, sakau, vyksta teismo posėdis Jonavos teisme, Lidija Deksnienė yra teisėja. Aš iš tikrųjų tą teisėją žiauriai nepasitikiu, tai yra, nepykit, bet pensininkė, negali žmogus tokio amžiaus ir tokiuose metuose tokius sprendimus priiminėti. Plus, man jinai kažkokia neadekvati yra. Matot, už mano galvos, Jonavos teismo rūmų pastatas visas, lubos supuvę, viskas sugriuvę normaliai. Tai va, ir Dominyka Kaupaitė, kaip ir minėjau, 9 mėnesiai yra laikoma nelaisvėje, būtent vaikas visiškai izoliuotas, vaikas neleidžia vaikui nei sportuoti, nei judėti, nei nieko. Šiuo metu vyksta teismo posėdis Jonavos teismo rūmuose ir iš Jonavos savivaldybės tokia Kristina Rachenbachen atstovauja Jonavos savivaldybę. Mindaugas Sinkevičių konkrečiai, kuris, kaip ir minėjau, visada, kaip ir anksčiau minėjau, kad yra paėmęs pinigus už to vaiko, vien už to parašą, kad tą vaiką paimt. Tai va, beje, jau lenda galai, kur Sinkevičius gyvena. Sinkevičius gyvena Kaune, pasirodo prie Megos, Vitėnuose, turtingųjų kvartale. Laiko klausimas tik tai, kiek sužinosim greitai ir adresą tikslų jo. Tai va, Jonavoje čia jau būtas, kur yra chemikose, tai iš čia atvažiuoja tik taip, pabūna, persirengia, arba tai pasirodo, tipo neva, aš čia gyvenu, visą kitą, kad jonaviečiai galvotų, kad meras, o jonavietis koksai malodė, čia 5 aukštį gyvena, primetat. Tai va, nusikaltėliai, šiuo metu savivaldybės nusikaltėliai bando atstovauti savo teisės, bando, reiškia, tai, ką jie padarė didelį nusikaltimą, būtent atėmė vaiką iš šeimos, 9 mėnesius Dominyka Kaupaitė yra laikoma nelaisvėje, konkrečiai koncentracijos stovykloje ir tai yra, sąlygos tai yra koncentracijos stovyklos, aš taip sakyčiau, nes vaikas net neleidžiama vaikui į lauką išeiti niekur, vaikas laikomas, nes vaikui jau 13 metų, vaikas ganėtinai tokia nemaža yra ir jie bijo, kad vaikas pabėgs, dar ką nors padarys, tai vaikas, įsivaizduokit, visus tos 9 mėnesius yra laikomas uždaroj patalpoj. Šiuo metu Jonavoje vyksta teismas, Lidija, blembački, vėl teisėjos pavardę užmiršau, nesvarbu, bet Lidija Deksnienė, man atrodo, taip. Tai va, Lidija Deksnienė, būtent dabar jos rankose vaiko likimas, bet mes labai abejojam dėl to, kad išteisins ir kad vaiką paleis į namus, tai yra čia kažkokia būtų, kažkoks fenomenas, nes kadangi, sakau, kaip jau minėjau, už vaiką yra paimti pinigai, vaikas yra parduotas. Tai va, tauta, tokie reikalai pas mus, o dabar šiuo metu, nežinau, vyksta teismas, kol kas viskas tylu ramu, nieko nežinau, kai sužinosiu, pridėsiu video, parodysiu, toliau paaiškysiu, kas kaip toliau vyksta. Tai va, šiandien kol kas tiek sužinojau iš ryto,
o po pietų, manau, daugiau informacijos turėsiu ir tada vėl pranešiu. Gerai, visiems geros dienos, nenusiminkit, neatsipalaiduokit, nes saugokit savo vaikus irgi, dabar per tą šventės mažiau gerkit, mažiau nuodykitės, nes vaiko teisės, patikėkit, rankos va tokios, va, kaip jau ir minėjau, pinigai yra baisiniai, tai yra iki 500 000 už jūsų vaiką gali sumokėti. Taip kad patikėkit, jūsų vaikai kažkam labai yra reikalingi. Tai va, tauta, geros dienos, laikykitės, paskui pridėsiu toliau video, papasakosiu, kas toliau, kaip kas vyksta.